Brangus draugai, jau baigėsi 2018 metai. Daugiau nei pusantrų metų mes darbuojamės Vilties arkoje ir esame labai dėkingi, kad turime galimybę dirbti Panevėžio mieste. Mes įgyveninome skirtingus projektus, kuriuos mums pateikė ministerija, savivaldybė ir dirbame su vaikais, jų šeimomis ir bandome pasiekti Panevėžio miesto šeimas ir padėti joms auginti vaikus. Aš dėkingas kiekvienam iš jūsų, kad jūs mus palaikote. Kiekvienam, kuris aukojate, kuris palaikote mus morališkai, palaikote maldose, aukojate pinigus ir dėl jūsų aukos, dėl jūsų palaikymo, dėl jūsų tikėjimo tuo, ką mes darome, mes esame čia ir dirbame. Aš noriu palinkėti jums gražių švenčių, prasmingų, darbščių, ateinančių metų, ir bendrystės toliau, dirbant, aukojantis, tarnaujant miesto bendruomeniai, tiems žmonėms, kurie mūsų supa. Bendradarbiaukite su mumis, darykite tuos darbus, kuriuos manote esant reikalinga savo aplinkoj. Taigi, gražių švenčių ir iki susimatymų. Ačiū, kad esame kartu.